rezultatas nesikeičia, papildoma šansas. Škevičius. Aukštai pakilęs, Rašaras kėlė. Mas baudos metimas mūsų dar laukia. Devintas taškų vidurkis. Na ir, aišku, dar didesnė motyvacija, kai pratesi dar metam sutartį su Klaipėdos komanda. Eigirda Žukauskas. Tikslus, tolimas metimas. Čia jau priverstinis Girdžiūno metimas. Nelabai patogus. Škevičius nieko nelaukė iš vidutinės distancijos taikliai. Jau su šešiais taškais Oskaras Pleikys, tiesiog puikiojo rungtynių pradžia. Eiveris pats metai krepšį ir pataiko. Trys taškai. Tiesa dabar jis bandys taškus rinkti prieš savo būsę komandą, Grantas. Metimas atšokus ir štai tai pirmojų bandys. Penki taškai skiria ekipas. Pusė pirmojo kėlinio jau sužaista. Girdžiūnas ant parketo, kas nutiko? Keiveris. Bet ir toliau Matas Vaitkus paliekamos aikštelėje. Penki taškai. Šiandien jau pirmojų bandymų atsidaro taškų sąskaita. Vienetas įmestas kamuolys Grantui, dar du. Džerajus Granto taškai. Sukuratė penkis tritaškius. Vienas geriausių sezono rungtynių sužaidė ir parodė, kad galbūt galėtų ir dažniau sulaukti Kęstučio Kemzūros pasitikėjimo. Trečiasis atkovotas kamuolys puolime, Keiveris. Garučka turi ūgio pranašumą prieš Janavičių, jo ir pasinaudoja, ir pasinaudoja. Tvara dabar jau užsikeitimas gynyboje. Janavičius liko prie Minioto, Minioto perdavimas Grantui ir toliau sėkmingai renka taškus Džerajus Grantas. Ir vėl, tik penki taškai skiria komandas. Vienu metu ir 11 taškų persvaro turėjo Vilkai. Be Neptūno sudėtyje Gediminas Leščiauskas pasirodė. Žemaitis, dešinė ranka, taiklus metimas. Jau šeštas atkovotas kamuolys puolime. Neptūnas tokių galimybių turėjo dvigubai mažiau kol kas. Žemaitis labai nesunkiai įveikė Malmonį. Vėl prašo kamuolio Džerajus Grantas, vėl prie jo Rinaldas Malmonis. Dabar išsikeičia gynyboje Neptūnas. Janavičius liko prie Granto, Pleikio neįtin sėkminga pagalba. 8 taškai, 3 atkovoti kamuoliai ir jau 10 naudingumo balų perimtas kamuolys. Reikia galvoti apie metimą, Džerajus Grantas. Praktiškai su sirena ir čia antras šansas ir dar 2 taškai. Nes turi abie ekipos. Eiveris. Įmestas kamuolys Minėtui, nebuvo ten šalia Roko Guščio. O mylimą komandą bando užvesti vakarų banga, ištikimiausi Neptūnos ir galiai. Minėtas. Suklaidino Gustį. Ir praktiškai paskutinė atakai skirto laikose. Škevičius, vėl Keiveris, vienintelis lygoje, kuris fiksuoja 20 naudingumo valų vidurkį. Keiveris pats sprendžia reikalus, 2 taškai. Su Alitaus Vulfs atstovu Keiveris su sirena, 2 taškai, Amadas Keiveris. Štai taip, uždaro renka savo 11 tašką Amadas Keiveris, tad Alitaus Vulfs viso labo 2. Keiveris, Juškevičius, Minėtas, Dėlė ir Žukauskas. Tokiu penketu pradeda trečią kėlinį Vilkai ir čia Adas Juškevičius mėgė tritaškį iš kampo. Ir galiausiai išsivadavo šiek tiek Janavičius. Tadelė Bankas pristato šį susitikimą. Minėtas nuo lentos, 2 taškai. Juškevičius. Dėlėje pasirinko Žukauskui atlikti perdavimą ir pasirinkimas pavykęs. Keiveris. Prie jo dabar Deividas Gailius. Grantas susikūrė šiek tiek erdvės ir taip lengvai nusistumė Roką Gustį. Visiškai laisvas Mindaugas, Gailis jau buvo iškėlęs rankas. Bet džiaugsmas buvo čia per ankstyvas. Keiveris, nelengvas metimas. Sudėtingas buvo šis metimas, iš rankos į ranką persimestas kamuolys. Keiveris suklaidino Malmonį, 2 taškai su pražanga užsivedęs. Tai čia prigavo Malmonį. 15-asis keičia. Žemaitis paliktas laisvas. 3 taškai. Į kampą Beručka visiškai laisvas. Didelė situacija nepasinaudoja. Vilkai Minėtas pirmas prie kamuolio.
Kelly atakuoja pats ir atakuoja taikliai. Dabar prižiūri Latvijos gynyboje Kristupas Žemaitį. Krisas atakuoja pats iš trijų taškų zonos. Prastai prižiūrėjo. Taip, taip, taip. Aišku, visus tos kartus Vilkams dar vadovavo Rimas Kurtinaitis. Taip, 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 irgi tiesa. Garučka iš kampo, 3 taškai ir turbūt kad jau... 60-60. Keli iki galo, bet netaikliai. Miniotas dar vienas atkovotas kamuolys puolime. Juškevičius atgal Žemaičiui, dabar jau Jogėla prie Kristupo, suklaidintas Jogėla, Žemaitis netaikliai, bet Keli tvarko reikalus. Moje dvikovos pusėje suklydo 3 kartus, po pertrauko 7. O, Raščiauskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Berods kolega Rokas Jano Grajauskas buvo šitą paminėjęs dalyką. Dabar būtent Leščiauskui tenka gintis prieš Juškevičių. Keiveris. Aukšta trajektorija, 2 taškai. 21-asis pasims Alitaus Wolves. Jiems tai bus 23-oji pergalė iš 33 galimų. Ir aišku, turbūt rezimuojant tą perdavimas. Populiarųjį sezoną. Viskas turbūt neblogai. Pavyko išsikovoti vietą atkrintamosiuose. Tai yra svarbiausia. Kaip ir praėjusiame sezone 7-oje vietoje finišuos. Gal nelabai ir sulauks tokių galimybių. Na, nebent Neptūnas triuškins Vilniaus rytą. Arba atvirkščiai. Nebent taip, jo. O dėlgi ne. 7-as, jo. Pasirodymas Betsif LKL. Reidas neblogas, taškų nėra, bet Kuzys. Pažaistim. Kuzys. Tai yra setakos tiesiog. Selianio. Taškai. Tai taip, simboliškai 101-asis taškas, kurį renka Alitaus Wolves. Turbūt ir Vilkai savo komandoje turi tradiciją, kad tas, kas tą 100-ąjį tašką pelno, stato vakarienę. Selianio dar ir iš toli. Taip, taip.